Sveiki visi, čia Audrius Bačiulis ir Algis Ramanauskas. Sveiki. Mes turim ekstra leidinį, mūsų ekstra video biuletenis, kuris bus visiems. Ir mes čia netrumpinsim medžiagos, taip kad jeigu žiūrit mus per YouTube, tai čia mūsų dovana visiems. Gerai, kas vyksta aplinkui Kerčio sąsiaurį ir Ukrainą? Na, turbūt pasibaigė šito Rusijos atlikto Ukrainos karo laivų sulaikymu nuo 9 mėnesį vykstanti eskalacija. Kuri prasidėjo kovo mėnesį, tada dėl vidinių politinių aplinkybių Kyjevas davė įsakymą pradėti griežtai gaudyti visus vadinamojo Krymo okupacijos nepripažinimo įstatymo pažeidėjus. Ir Ukraina... Gaudyti visus, tai čia supras tuos, kurie turi techniškai rusišką pasą, gyvena Kryme. Iki Krymo okupacijos tarp Krymo uostų ir Ukrainos ten Mariupolio, Berdiansko ir kitų Azovo jūros uostų, taip pat tarp Rusijos uostų ir Krymo bei Ukrainos uostų vyko vadinamoji kabotažinė laivyba. Tai yra, buvo vežiojami kroviniai, taip pat žvejai žvejodavo, ten buvo skirtos žvejojimo teritorijos. Po to, kai Rusija okupavo Krymą ir paskelbė, kad ten jos teritoriniai vandenys ir kiti dalykai ir išdalino Rusijos pasus Krymo gyventojams, o Ukraina savo ruoštų priėmė įstatymus, kurie uždraudė jos laivam plaukioti į Krymą ir atitinkamai uostam priimti laivus, kurie atplaukė iš Krymo, ta laivyba tęsėsi. Ir Kyjevas tai žiūrėjo pro pirštus, kadangi tai yra tiesiog žmonėm gyvent reikia. Iki įvykių, kurie prasidėjo prieš porą metų, kai jie susisgribo ir pradėjo taikyti? Ne, jie prieš porą metų pradėjo taikyti tėvanim didiesiam pažeidėjim. Aha. Na, ten kokie, ten užsienio laivai atplaukdavo į Krymą, paskui bandydavo nuplaukti kur nors Odesą, Nikolajevą, dar kažkur, tai tuos gaudyti. Bet šitie kabotažnikus, kurie... Kabotažnikai kas yra, žvejai? Ne, tai yra... Mažoji laivyba. Mažoji laivyba, pakrančių laivyba. Kadangi tai grubiai šiandien tai saviškiai. Juk jeigu Ukraina skelbia, kad Krymas yra jos teritorija ir ten gyvena Ukrainos piliečiai, kurie yra laikinai okupuoti, tai iš esmės jų interesas, kad tie žmonės ir toliau galėtų susisiekti su didžiaja Ukraina. Mhm. Logiškai mąstant. Logiškai taip, bet teisiškai nematyti. Bet teisiškai aišku ne. Tačiau galiausiai buvo dar kita priežastis, kad Berdiansko ir Mariupolio uostamiščiai, kurie yra Azovo jūros pakrantėje, Ukrainoje. Tai yra du iš kelių pačių didžiausių Ukrainos pramonės centrų ir uostų. Per tuos uostus vežama metalurgijos pramonės produkcija, į tuos uostus atvežamos žaliavos. Ir visą tai eina per Kerčės sąsiaurį. Labai mažytė tokia arterija, kurią anksčiau... Plius dabar ten tiltas yra, kuris... Plius dabar tiltas pastatytas. Apsunkina laivybą, nes negali neapsunkinti. Tai taip. Bet čia esminis dalykas, kad Ukraina, tiesiog Kyjevas, galėjo pasirinkti. Ar jisai toliau žiūri pro pirštus į tuos vietinius pažeidėjus, kai Krymo okupacijos nepripažinimo režimo, ar jisai pradeda juos persekioti, bausti, atiminėti laivus, sodinti kalėjimus, jūreivius, bet tada Rusija imasi atsakomųjų sankcijų. Mhm. Kyjevas, kadangi Radoje, čia jų parlamentas, yra didelis vadinamų griežtų nepriklausomybininkų blokas, kurie pastovė reikalauja iš vyriausybės ir prezidento griežtai laikytis visų antikryminių sankcijų. Karštas galvas. Nu, vadinkim taip. O Porošenka tuo tarpu jisai buvo iš tos pusės, kurie sakė, kad geriau neliesti viso to dalyko. Na, tačiau galiausiai Kyjevas pradėjo taikyti sankcijas, pirmiausia, balandžio mėnesį sugavo žvejus, kurie kadaise buvo Ukrainos žvejai, Kryme gyvenantis, aišku, paskui gavo rusiškus pasus, tačiau toliau žvejojo savo teritorijose, kuriuose jam kadaise buvo priskirtos. Na, jos paskelbė brakonieriais, įstatymų laužytojais, pačius eilinius jūreivius Rusija ten susigražino, tačiau kapitonas sėdi iki šiol kalėjime ir jam sako, 5 metai bus laivas areštuotas ir išstatytas į aukcioną pardavimą. Čia tas atvejis, kai Ukraina galėjo pritaikyti, bet nepritaikė protingumo, išmintingumo kriterijus. Ja? Taip, visiškai taip. Ir toliau prasidėjo, tai buvo pirmas atvejis, po jo sekė dar 15 atvejų, tai yra areštuoti laivai, dalis jūreivių sėdė areštinėje laukia teismo, dalis išleista.
Iš viso Ukraina, taip, Ukrainos pasienio ten, tą kontrolę taip patikrino apie arti tūkstančių laivų per šių metų pavasarį, vasarą, rudens pradžią. Na, savame suprantam, Rusija pradėjo taikyti atsakomąsias sankcijas. Kaip antai? Ką, pradėjo tikrinti pro Kerčės sąsiaurį į Azovo jūrą įplaukiančius laivus, kurie plaukė į Ukrainos uostus. Taip pabrango jų paslaugas. Ir tai užkėlė jų paslaugų kainą, kadangi šiaip Rusai šiaip labai išmaniai tą dalyką taikė. Tai yra, jie ten negaudė, nereštavo, neatsukinėjo, jie tiesiog pradėjo neskubriai atlikti patikrą, kurią atlikti jie turi teisę. O tai yra tai, ką galima padaryti, tarkim, per valandą 2-3, kur laivas eina sąsiauriu. Jie darydavo per 2-3 dienas. Jie teisiškai teisės neturi. Jeigu mes suliksime, kad tai yra aneksuota teritorija, mes nepripažįstam. Ne, sekundėlę. Galima nepripažinti, kiek nori, tačiau sąsiaurio naudojimas yra bendras. Sąsiaurio, jis buvo bendras. Taip, buvo anksčiau, ne? Taip ir buvo ir anksčiau. Supratau. Gerai, tai suklydot. Ir praėjimą per jį kontroliuoja Kerčės uostas. Kerčės uosto kapitonas, kuris ir nustato praėjimo tvarką. Kerčės uostas yra Kryme? Dabar Kryme. Kadangi kita pusė sąsiaurio priklauso, visada priklauso Rusijai. Taip, Rostovo sritis. Ja. Rusijos pasienio ir pakrantės apsaugos laivai bei muitinės turi teisę tikrinti trečiųjų šalių laivus. Turi. Na taip, tai be abejo. Ir jie tiesiog tai darė neskubėdami. Aišku, tai savotiška blokados forma, tai išmani blokada. Kurį paprasčiausiai mušė per laivo frakto kainą, pasidarė kapitonom neapsimoka plaukti į Mariupolį, neapsimoka plaukti į Berdianską, ir atitinkamai neapsimoka iš tenai vežti pramonės produkciją laivais, o vežti geležinkeliais. Neišeina ne vien dėl kainos didesnės, bet todėl, kad nėra pralaidumo pakankamo, kad varyti į Odesą. Iš Ukraina proprija į Mariupolį ir Berdianską. Ne, tai yra Ukraina proprija, Mariupolis ir Berdianską. Bet aš turiu menį, jie dabar tarsi apsupti yra. Ne, kodėl? Yra Krymas ir Rusijos siena. Nu, kaip, jie yra toks kaip apendiksas. Ne, jie nėra. Tai jie yra kontinentinė Ukraina. Ten tai šalia jie, aišku, kad kontinentinė. Tačiau, jiem norint išeiti į atvirą jūrą, dabar reikia vežti į Odesą ir Nikolajevą. Taip. Geležinkeliais. Ir žinkio pralaidumo nėra. Viskas supratavo, tvarko. Ir aišku, tas dalykas pradėjo kelti didžiulį nepasitenkinimą Mariupolį ir Berdianskį, o tai pabrėžiau pasienio miestai. Mariupolis iš vis yra ant ugnies linijos praktiškai. Ir anuras gyventojai dabar jau pasidarė tokia kaip ir pro-ukrainietiška, tačiau vis tiek tai yra rusakalbiai, kuriuos pakelti į maištą nėra labai sunku, ypatingai jeigu Ukraina neužtikrina normalaus įmonių darbo ir žmonių pajamų. O kiek yra svarios, kiek daug sveria tos įmonės faktorius? Labai daug, labai daug. Tai yra pagrindinės Ukrainos metalurgijos įmonės. Berdianskas ir Mariupolis. Ypatingai Mariupolis. Plieno liejikla, kalyklos, gamyklos ir kas tik tai nori. Ir jos žaliavą gauna jūrą? Ką, pagrindinė jūra. Nes tai pigiausias kelias. Taip. Ir tada kilo klausimas jau Kijevui. O ką mes darom? Kaip mes galim pramuštą sankcijas? Iš esmės, spaudimo Krymui papildomo jokio neturi, jie ir taip jau yra įvedę vandens blokadą. Tai yra daugiau kažką tai daryti, nu ką. Nu, tai prasidėjo kalbos, kad reikia maždaug karinę jėgą kažkaip tai. Ar ten įvesti palydę kariniais laivais dar kažko tai, nu, bet pirmas dalykas, Ukraina neturi jūrų pajėgų. Na, tiesiog, neturi daug žodžio visiškai. Taip. Ten yra vienas laivas, ten dar keli pasenę, dabar amerikiečiai padovanojo 3 senus pakrantės apsaugos laivus. Fregatas. Nu, pavadinkim fregatom, bet tai pakrantės apsaugos laivai. Gerai. Pačioje Azovo jūroje Ukraina iš vis neturėjo jokių kovinių pajėgumų jūroje. Ir iki konflikto? Ir iki konflikto. Iki Krymo okupacijos. Jo, nieko ten neturėjo, nes nereikėjo. Nu, tai jie nutarė permest ant keletą senų geldų. Nu, tai yra pora buksyrų, gelbėjimo laivą, na ir pora naujai pastatytų artilerijos katerių. Šiaip jau vien pas tokių katerių pasiuntimas į Azovos jūrą ir beprotybė, kadangi jie galėtų plaukti tik tai vasaros metu. Jie išlaiko maksimalų 4 balų štormą, tai yra pakankamai nedidelis jūros bangavimas. Artilerija savo gali taikyti tik tai iki 2 balų, tai yra praktiškai jie gali šaudyti ramioje jūroje. Azovo jūra pasižymi nepaprastai staigiais, nepaprastai žiauriais žiemos štormais. Kai staigiai iki 9 balų būna.
Ir tas dalykas yra gerai žinomas dar nuo sovietmečio, kai sovietinis laivynas yra ten praradęs keletą, būtent to panašaus tipo šarvuotų katerių, kada nu, jų dugnas pradėk plokščias ir apsiverčia ir viskas. Mm. Ir tai pasiūsti, nu, tai čia jau karinė prasme absurdas. Negalima... Antras dalykas, nu, jeigu jau tu nori iš tikrųjų tenai juos pasiūsti, tie kateriai pritaikyti transportų geležinkelių. Uždėkam bėgį, nusiūs, bus ramu. Bet gerai. Bet ir vasaros pabaigoje buvo didelis pastarimas pas Porošenką ir Porošenkos atstovas Krymoje pasakė, kad vat, mes nusprendėm maždaug spręsti to blokados klausimą pasidegdami pirmiausia karinę jėgą. Nu, surengė pratybas tenai, kaip aviacija, kaip laivynas ką darys, kad maždaug permesim papildomų karo laivų į Azovo jūrą. Nu, aišku, rusai pasižiūrėjo, žinai, nu, kaip, nu, pirmin. Nu, žiūrėt, kaip bus. Nu, pirmiausia, ukrainiečiai prieš kažkokį tai mėnesį pasiuntė du savo karinius laivus, tai yra uosto buksyra ir gelbėjimo laivai, jie iš esmės neginkluoti, seni. Jie normaliai pračiapsėjo pro tą Kerčią sąsiaurį, normaliai pagal taisyklės, padavė išklausimą dėl praėjimo uosto kapitonui, gavo locmaną, praplaukė, ties locmanų nesumokėjo. Pasakė, čia tipo, mes turim laisvo praėjimo teisą, žinai, maždaug viso gero. Nu, rusai toliau pasižiūrėjo, nu ką jūs toliau darysit, aš tie maždaug, aha, o tai mes pasiūsim antrą kartą jau ginkluotus normalius laivus. Nu, rusai pasakė, maloniai laukiame. Žiūrėk, o klausimas kyla, kodėl elgiamasi taip iš pažiūros durnai? Ar čia už to slypi kokia nors gudrybė? Aš manau, pirmiausia, Porošenkai reikėjo rodyti tikrai dideliai nepatenkintai Ukrainos gyventojų dalį, jau nekalbant apie Mariupolį ir Berdianską, kad prezidentas kažką daro. Mhm. Taip paprastai. Nu, palauk, čia yra politika. Na, gerai. Juk Azovo jūros klausimas dominavo Ukrainos žiniasklaidoje visą šią vasarą. Nes, nu, iš tikrųjų, klausyk, kada uosto apyvarta krenta 30%, ir atsiprašau, tai čia jau yra klausimas, ką daryti su gyventojais ir ką daryti su miestais, kurie iš to gyvena. Mm-hmm. Dabar tu įsivaizduok, Klaipėdos apyvarta kris 30%. Gerai, dabar pažiūrėkim, kas jeigu įvyktų susišaudimas Azovo jūroje ir aplinkui sąsiaurį? Ne, sekundė, iki Azovo jūros tie laivai nepriplaukė. Viskas, aš žinau, jo, bet jeigu jo. Prasidėtų kariniai veiksmai, nu, primityviai šnekant, jeigu Ukraina staiga pajudėtų kaip kažkada... Nušakės, tai Ukraina nušaudytų jos ir paskandintų viskas. Čia būtų poros dienų reikalas. Ir čia raketos yra daugiausia, turbūt. Net raketų nereikėtų. Uh-huh. Turi galvoje, Ukraina ten neturi absoliučiai nieko. Jos maksimum, kaip jinai gali ginti savo pakrantę Azovo jūroje, tai pastatyti sausumos patrankas ant krantų ir šaudyti ten kokius 15-20 km jūros gylį, tolį. Viskas. Daugiau jie neturi ten nei normalios sraktas pradėjo aviacijos šturmo, jie neturi ten jokių laivų. Jie neturi jokio prieš lėktuvinės gynybos. Ne, nu, atvežti tai gali, bet reikėtų tada nuimti nuo kitų vietų. Mhm. No, tai, prašiau šiandien, kad yra absoliučiai neapginamas karinė požiūrė situacija yra. Mhm. Ir vat, kodėl Kyjevas įsivėlė būtent į karinį šitą konfliktą, nu, tai vienas paaiškinimas, nu, atsiprašau, bet labai jobai. A kaip šneka žmogus. Tai tu pasižymėjai tokiais emocingais čia protrukiais Facebook'u pastarojame. Mane iš tikrųjų siutina vat, tas mūsiškių nesupratimas, nei kas vyksta ir taip pat tas noras kautis iki paskutinio ukrainiečio su Rusija. Ja, čia yra beprotybė. Kažkas labai taikliai pastebėjo, ar tik netubėja, kad kai iraniečiai sulaikė amerikiečių katerį, tai jie tikrai nepradėjo šaudyti iraniečius, nes žmogaus, vakarų visuomenėje žmogaus gyvybė yra labai svarbus faktorius. Negali būti tokie dalykai. Na, bet svarbiausia, jeigu tu negali, ir tu žinai, kad tu negali karinę jėgą išspręsti konflikto, tai kam tu pradedi įspręsti? Tai žinai, kada sako, čia visi reikia, ai, čia Kremliaus propaganda, sako, kad Porošenka darė provokaciją. Bet Porošenka darė provokaciją. Na, ir vat žiūrėk, Radio Svoboda, angliška tarnyba, kurios nu, tikrai neapkaltysim, kad tai yra Rusijos propaganda. Angliška tarnyba, ne? Jo. Padarė didelę medžiagą vakar. Tai Radio Liberty tada. Jo. Ja, gerai. Bet jie pas mus kaip Radio Svoboda visi žino. Na, tai, pas jūs, pas mus ne, pas mus Radio Liberty, gerai. Ja. Ir tenai jie cituoja Ukrainos oficialius pareigūnus, kurie sako, žinot, mes šiaip jau tikėjomės, kad bus griežtesnė reakcija iš vakarų valstybių pusės. A, tai jie čia... Ja, nu, jie tikrai skaičiavo, kad vat, gal papildomos sankcijos, gal tam tai dar kažkas... Tai čia tie jokeliai apie tai, kad ukrainiečiai gudrašikniškai galvojo, kad uodega pavizgins šunį. Taip. Jie būtent norėjo būti tą uodegą, kuri pavizgins Europos Sąjungą, NATO ir Ameriką. Ja. Na, nu, atsiprašau, bet ten jau tokius dalykus yra visi perpratyti. Dėl to iš karto ir NATO oficiali reakcija, ir Europos Sąjungos oficiali
reakcija, tai buvo abiem pusėm aprimti, nustoti eskaluoti konfliktą ir baigti šitą reikalą. Nes visi puikiai matė, kad nu, rusai taip pat bjaurus, bet pradėjo ukrainiečiai. Ir tai, kad tenai Krymas jų ir nepripažįsta, tai čia yra antriniai dalykai. Čia yra visiškai suprantami dalykai. Tu minėjai, kad prieš gegužės mėnesį ar kada? Balandžio 25 dieną. Ukrainiečiai pasiuntė tenai, bet tu sakai, čia buvo tokia be dantų, reiškia... Ai, ne, palauk, pirmas laivų praėjimas. Jo. Tai čia prieš mėnesį buvo. Čia prieš mėnesį. Jo, prieš mėnesį. Kokie laivai ten praėjo? Buksyras. A, tai tie bedančiai, kur pražyminėjai mūsų. Jo. Tai... Buksyras galvimo laivas. Mm. Dabar jo buksyras ir du artilerijos kateriai. Ir, žinai, bet dar vienas dalykas, na tarkoj, pasiuntė jie tuos jūreivius iš esmės liūtų į nasrus. Mm. Į mirtį. Būkim bėdini, bet teisingi, rusai jos tikrai galėjo paskandinti. Tai arba tu tada siunti jau kamikazas fanatikus, kurie kausius iki paskutinio ir paskutinės gyvas lygės susprogdinti savo katerius, kad netitektų rusam. Arba tu iš visio kunesim, nes dabar tai išėjo, atsiprašau, bet tai yra gėda ant viso pasaulio, atplaukė du gerai ginkluoti karo laivai, kurie labai gerai suko manevrus, įsisukinėdami nuo rusų daug didesnių laivų, nes jie manevringi yra. Nepaleido ne vieno šūvio. Gražiai gavo trijų sveidinių salvei kapitono šitą tiltelį. Jie gavo iš laivų ar iš oro? Iš laivų. Čia vienas iš tų staražvai, reiškia, krabė. PSKR-as, tai yra pasienio apsaugos kateris. Jos apšaudė iš to automatinio gatringo. Čia Donas arba Imrūdas kažkuris iš tų laivų. Vienas iš tų laivų. Ja. Ir po to ramiai sustojo, nuleido vėliavas, buvo nubuksiruoti viskas. Nu, tai tu matėjai ukrainiečių tame tarpe jų aukščiausio pareigūno atsakymus prieš kamerą pasiteisinimus, kuris visiškai... Aš nežiūrėjau, aš pasižiūrėjau tik tai Porošenkos aiškinimus apie tai, kad jis įveda karinę padėtį ir jie išklausę supratau, kad nieko toliau nebus. Ja, žinai, tiesą sakant, aš supratau, kad toliau nieko nebus irgi. Net man, kuris nelabai ten gilinasi, pasidarė... Aš labai abejoju. Man nebuvo keista, kaip mūsiškiai visi tenai buvo taip įsivedę. Jėzus, Marija, čia dabar karas bus. Bet buvo taip aišku, čia atsiprašau, bet oro gadinimas į kubilą. Sakės, kad triukšmė ir daugiau nieko. Nu, tai ką, Porošenka skelbia karo padėtį ir ką, jis įpuls Rusiją po to? O žiūrėk, galbūt jis skelbia karo padėtį, bent jūs pats taip sako dėl to, kad ukrainiečių žvalgyba turi domenų, kad telkiama yra kariuomenė prie sienų su Ukraina. 500 orlaivių. Nu, klausyk, orlaivio skristi galima iš bet kur, nereikia telkti. Bet jie jau yra sutelkti arčiau, negu jie buvo anksčiau. Nu, gal, nu, tai teisinga, nu, tai Rusija visada šitą žaidimą sveikia. Rusijai 500 orlaivių, ir kiek aš supratau, tai buvo fixed wing aircraft. Surinkti yra ne taip paprasta. Pirmas dalykas, nepriimkim už keurą tikėjimą eilinio Ukrainos... Be abejo, nepriimkim. Be abejo. Pareiškimo. Bet jeigu tai tiesa, tai 500 šturmo ir naikinimo aviacijos, Rusijai surinkti vieną vietą yra truputį didelis žygis, nes jie... Taip, be abejo. Tiek daug neturi. Dėl to, kad čia toks įspūdis, kad turėtų atitraukti iš visos Rusijos visą aviaciją. Dėl to aš taip skeptiškai žiūriu. Gerai, o žiūrėk, Sirija. Ar tai buvo treniruoti, ar tai nebuvo treniruoti? Oro pajėgoms. Tai buvo puikiai treniruoti. Puikiai treniruoti. Jie praėjo Sirijos mokyklą. Ir tie visi su 24 ir geresni lėktuvai, jie dar vakar mėtė bombas Sirijoje. Tai čia, tuomet yra aviacijos esmė. Šiandien jisai Sirijoje, rytoj jisai Rusijoje arba prie Ukrainos. Tai žiūrėk, tada patvirtina kaip ir Ukrainos žvalgybos pozicija, nes nu, tada būtų labai logiška. Gerai, sekundėlė, bet kokia nauda iš tos karinės padėties paskelbimo? Aš Ukraina atkariavo 4 metus su Rusija, neskelbdama karo padėties. Taip, aš sutinku. Tas atrodo keistai. Bet tai yra cirkas prieš televizijos kameras. Vienas iš dalykų, kuris kariniai padėti jai vedus pradeda galioti, yra cenzūra masinės informacijos priemonių. Ir karinė padėtis yra įvesta visuose kaimyninėse oblastėse. Taip, žinai, vienintelė priežastis, dėl kurio aš suprasčiau ir pateisinčiau karo padėties paskelbimą, tai yra, kad jeigu, tarkim, Berdianske ir Mariupolėje, pasinaudojant jų sunkiai ekonominę padėtim, dabar būtų bandoma kelti organizuoti riaušės, tai jas būtų galima nuslapinti karinę jėgą, taip pat įvedus cenzūrą. Mhm. O tai yra vienintelis paaiškinimas, kad to įstatymu gali prireikti. Okay. Turint tiesą sakant, aš manau, kad Mariupolė tikrai nebūtų problema, kad ten stovė Azovo pulkas, o jau jiems nuslapinti vatnikus, tai čia... Gerai. Gerai, tave čia užsipuolė Facebook'e. Taip, mes žinom, širdis turi būti karšta, bet protas turi būti šaltas. Aš labai gerai supratau, kodėl, tarkim, dalis
tiek mūsų, tiek užsienio leftistų rėkavo dar prieš porą metų, kad maždaug Trumpas šlovina Putiną. Kada Trumpas pasakė, kad Putinas yra tvirtesnis lyderis už Baracką Obamą, visi pradėjo rėkti, kad Trumpas yra myli Putiną ir jį šlovina. Jisai konstatavo faktą. Lygiai taip pat ir aš konstatavau faktus ir mane iš karto apkaltino, kad aš esu rusų mylėtojas tenai, ja, yra, šlovinu juos ir panašiai. Ne, bet tai, pas mus dabar yra dalis žmonių supranta taip, kad jeigu tu nekeiki, nevadinti ten fašistais, piratais, banditais, dar kažkuo, tai, o tiesiog normaliai sudėlioja faktus, kurie netitinka oficialios Ukrainos propagandos linijos. Vadinasi, tu dirbi rusam. Dėl to mes esam Bačiulis ir Romanauskas ir mes dirbam ne rusam, ne ukrainiečiam, o jum ir teisybei. Karo metu pirmoji auka būna tiesa. Mes liksim teisus iki galo. Mes nemeluojam. Šitas va nemeluoja. Gerai, ar mes turime ką pridurti? Ne. Gerai, jeigu mes turėsim ką... aišku, remkite mūsų Patreonį, visada. Ir mes, aišku, tradiciškai išeisim savaitgalį, tai bus šeštadienis, mes išeisim su nauju epizodu, Bačiulis Romanauskas, kur mes apriepsim be Ukrainos temų dar kitas temas, kurios rašykit savo klausimus tiek YouTube, tiek Patreonė. Ačiū, kad remit ir iki. Viso gero.